Taigi prasidėjo vasara, birželio mėno, šilta, gera. Meluoju, kol kas visą šitą mėnesį lieja lietus pastoviai, jau užknisa iš tikrųjų. Bet esmė ta, kad kai ateina vasara, dažniausiai būna karšta. O ką mes valgom, kai būna karšta? Teisingai, ledus. Manau, kad mano dažniausiai pasirenkami ledai būtų dadų ledai, kuriuos tikrai esat ragavę. Aš dažniausiai imu tos vaflyje, nes man kažkodėl jų vaflis labiausiai patinka. Jis kažkuo skanesnis nei kitų ledų. Bet gerai, kodėl aš dabar sugalvojau daryti video apie kažkokius ledus? Yra dvi pagrindinės priežastys. Pirma, tai jog žiūrėjau man tą tiesioginę transliaciją balandžio pabaigoj, kai baiginėjau su savo miau video. Per jį ir kilo šitą idėją. Jis darė tris skirtingus terlistus. Arba lietuviškai sakant, tris pakopų sąrašus. Ir vienas iš jų buvo susijęs su ledais. Gerai, polus paliekam, vėliau vertinam dadu plombyrinius. Dadu plombyras? Dadu, jeigu būtų tie šokoladiniai, tai tie, jeigu, tai yra jaučiu S. Tie žiauriai super saldus. Tie šokolado skoniai da su šokolado gabaliukais, va ten tie, tai yra jaučiu S. Man rodo, tie dadu šokoladiniai ir būdavo mano labiausiai perkami dadu ledai. Nes jie iš tikrųjų žiauriai geri yra. Jūs paragaukit. Bet vaniliniai dadu irgi žiauriai geri yra. Aš irgi jas dėčiau S. Nu bet šitas yra vanilinis. Bet čia tiesiog vanilinis, tu moki už brendą, už dadu. Dėkim čia įsivaizduojam, kad čia šokoladinis. Tai tada dedam į S jaučiu. Nu, matai, nes... Pervis maldėts. Va, va čia yra žmogus su puikia nuomone. Šitoj srity bent jau. Va šitoj srity aš sutinku 100% su ja. A, ne, a. Vidutinis. Dėl vaflių, ja. Ką? Vat man tas yra gaidys. Sorry, man tai tu maladės, nes aš per tave turiu tokią idėją. Bet kas per šūdas? Vaflis yra viena geriausių dalių. Jam tikriausiai nepatinka, kad vaflis yra netrapus. Tipo, netraškus, o minkštas. Bet čia dar geriau. Čia grinai dar geriau. Sveikas, Tomai. Alo? Nu, ką tau? Palauk, negirdžiu iš tavęs. Aš tau iš tikrųjų paskambinau dėl labai svarbaus dalyko, bet visa tai, ką tik numušė tavo profilio nuotrauką, kas per šūdas? Tu apie ką, aš nesuprantu apie ką tu čia. Ką tu ten geri? Aš geriu vienintelį geriausią meau skonį, nežinau apie ką tu kalbi. Tomai, mes tiek kartą apie tai kalbėjom. Tu su manim varai į Vilnių. Tu vis tiek per visą tą kelionę, per visas tas 20 minučių sudėjus, tu nesupratai... Nei vien dalyko aš matau. Skaniausias yra mėlynių miau. Skaniausias yra mėlynių miau. Kada tu jo paragavai? Kada šita nuodėmė buvo padaryta? Sunku pasakyti, aš mėlynių miau geriu kasdien. Čia melas. Po tris kartus. Aš tau galiu įrodyti. Tik pabandyk atsinešt kažką, kas nėra šokoladinis miau. O dieve, tu man... kodėl pas toje šaldytuvė yra mėlynių miau? Tu man taip meluoji. Nereklamuok šitą. Įsivaizduoji, čia netgi šiam 6% kalcio. Ir čia tik, yra naujiena. Tik šiam 6, čia nebėra naujiena. Mano pasenės yra. Tomai, aš tavęs bijau. Aš tavęs iš tikrųjų niekad nebijojau iki šito momento. Gerai, žiūrėk, žinai šituos ledus? Dadu, taip, žinau. Koks tavo mėgstamiausias skonis yra? Ar tu perki va būtent šituos? Aš sugalvojau dabar prikolą. Marijampolietis ateina į barą jau išgėręs. Jis sako, dadu. Tipo, alaus dadu. Ne, aš pagavau. Paustai, žinai šituos ledus? Prasideda, nu. Nu gerai. Žinau. Skanus ledai, ne? Kairiai valgiau už vakar, dešiniai irgi valgiau. Va, būtent. Ir visi valgo tą šerbetą, nes iš tikrųjų žiūrėjau geras. Čia toks vasariškas ledas yra. Ir tu sutinki, kad jų vafliai yra skanus. Kad jie skanesni už kietus vaflius. Tik tiesiog ten vaflius kaip vafliai. Tai tau niekad nėra skirtumo vaflyje, tau esmė yra pats ledas, ne? Taip. Bliavo, tu keistas. Pats tu vaflis. Tai tiesiog čia vaflis. Tai ko tu nori iš vaflio? Žodžiu, tu žinai šitą firmą vis tiek. Tik aš nebeprisimenu, kokių skonių yra iš viso. Aš galiu tau pagrindinis numest. Viskas aišku, aš jau matau šitą nuotrauką, kurias aš vis laik perku. Jeigu dadu turėčiau rinktis, tai aš rinkčiau savo tą kairiai. Obolių vyšnių šerbetą. Jo, aš šitas irgi valdau, bet būtent vasarą. Tu sakykime, esi daug ledų valgęs, ne? Vis tiek, nu skirtingų ledų, ne tik šitas firmas. Taip. Kalbant apie ledus, kurie būtų su vafliu, ne?
Tu ką tu mane vadini vafliu? Tu pripažįsti, kad nu, dadų vaflis yra iš tikrųjų skanus. Nu, jis tik žiauris skani dalis yra vaflis dadų. Jo, jei neklystu, yra iš vidaus dar šokolado. Tai dadų vaflis iš tikrųjų žiauri geras yra. Nesu ragavęs geresnio vaflio. Va, teisingai, aš tą būtent. Gerai, ačiū tau labai. Prašau, vaflį. Į sveikatą. Žinai ką už... Stebėjau. Ne. Tu žverie, tu šlikštinė. Nebeliku. Gal ir gerai šiaip. Gal iš tikrųjų gerai. Dai nebepridūgė. Jo, reikės eit naują nusipirkti. Ne. O antra priežastis. Man kaip tyčia tik tokia pradėjo mest klipus apie senus ledus, kurie jau nebėra parduodami. Tai čia grinai paralelė vanilinė mel. Ta pati tema. Tik šį kartą aš nesiršiu skambint kompanijom ir prašyt, kad jie sugražintų mano mėgstamus ledus. Šitą aš sakiau savo, kol neprisiminiau savo mylimiausių vaikystės ledų, kurie iš tikrųjų yra žiauriai keisti. Išklausykit. Iš pradžių jie atrodo kaip visiškai paprasti normalūs ledai ant pagaliuką. Bet kai jos pradedat laižyt ir jie pavyškai pradeda tirpt, jie tampa kaip toks guminukas. Kaip želė. O tu esi kažkada gyvenime valgęs tokius ledus, kurios kai palaižai pakankamai, jie tampa tokie guminiai. Gerai, papa, pakartok sąlygą. Turi laižyt pakankamai, kad jie pasidarytų guminiai. Jo. Kas per šūdas? Laižai pakankamai ilgai ledus, kad jie pasidaro guminiai. Tai kaip jie tiesiog nesusikramta to, kas tau yra. Parašiau į Google guminiai ledai, visiškai nieko nesitikėdamas. Ir pats pirmas rezultatas buvo dadų ledai. Aš nežinau, ar ten tikrai tie patys ledai, bet kaip man prisimint, man buvo kokie 7 metai. Tačiau jei aš turiu bent minimalų šansą jas vėl paragaut, aš bandysiu tai padaryt. Gerai, aš turiu jums du klausimus. Tai ar jūs pamenat tokius ledus, kurie pagrindė būdavo ananasų skonio, jie būdavo ant pagaliuko ir kai juos pakankamai palažydavot, kai jie pradėdavo tirpt, jie pasidarydavo tokie kaip želė, toks kaip guminukas, tiesiog bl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 
savo Instagramo sekėjų. Nei vienas nežino, kaip jie vadinas. Tikriausiai dėl to, nes dauguma jūsų dar net nebuvo atgimę. Bet nesvarbu, nes po to aš prisiminiau dar vienus ledus, kuriuos jie iš mūsų atėmė. Ir antras klausimas, ar jūs prisiminat tuos dadų ledus, kurie būdavo vaflį, jie būdavo bananų skonio su šokolado gabaliukais ir juos išėmė kažkodėl? Dadų bananiniai, va šituos jau dauguma jūsų prisimenat. Jų nebėra, kur jie dingo? Sveiki. Sveiki. Turiu jums klausimą apie dadų ledus. Kokia tema? Aš jokioj parduotuviai neberandu savo mėgstamiausio skonio, bananinio su šokolado gabaliukais. Kur jie dingo? Va, žinokit, jau kokie keturi metai šiandien nesu mačius ir ragaus. O bananinių niekada nebebus daugiau? Bananinio su šokolado gabaliukais. Aš nesu valgysiu. A, jie labai skanus buvo. Nu, girdėjau. Nu, gerai. Pasakysi technologam. Labai ačiū jums. Aha, sveiki. Viso. Manau, jai patiko šitas skambutis, jinai jau tikriausiai ilgą laiką tokį jau negavo. Ir ką aš gavau iš to? Viškai nieko. Jinai kažkam praneš, aš tikiuosi, kad jinai kažkam praneš. Arba man vėl peticiją reikės daryti. Gerai, o dabar grįžkim prie pagrindinės video temas. Pakopų sąrašą. Pirma, man reikia atsirinkti ledus, kuriuos aš noriu reitinguoti. Nuėjau į oficialų dadų puslapį ir pasirinkau vaflinius podelinius ledus. Ir va ten mane pastiko begalio gundančių dadų skonių, kurių net nesu matęs. Pavyzdžiui, maskarponės sūrio skonio valgomieji ledai su bruknių įdaru. Šitie taip gerai sueitų dabar. Sekantis tikslas yra visus šios ledus atrast. Aš net nežinau, ar man pavyks viename mieste juos visus gaut. Nu, išsiaiškinsim. Taigi su Faustu nukeliavom į Panevėžio Maksimą surast visus reikiamus dadų ledus. Tenais kaip ir radau viską, ko ieškojau, tik gal vieno kito skonio nebuvo, neaišku, ar jie iš vis dar parduodami. O tu ledą reikia krepšėlę pasirinkti ir tada jas visus susikaut. Kaip koks žvėris. Žinai, ką aš tik dabar pasivyriau, kad ant įveimą žakų vyrą nešaumoti. Ane? Paėmė tos bananinius grūdą.
Filmai dar? Gerai, va šitą aš labiausiai laukiau. Mano dadų ledų terlistas. Pakopų sąrašas tiksliau. Gerai, aš turiu visai mažai laiko, nes jeigu aš nespėju jų visų taip greit sureitinguot, jie man tiesiog išteš. Gerai, tai manau pradėsim nuo paties pagrindinio skonio. Plombyriniai dadų ledai. Čia yra visų ledų pagrindas. Pats neutraliausias skonis. Paprasti ledai, žiauriai skanus, dadų plombyras iš tikrųjų yra nesveikas. Žiauriai skanus ledas, manau, šitam galim duot tvirtą A, nes mano manimu yra skanesnis ledas, tai yra dadų su šokolado gabaliukais. Gali būt, kad dauguma nesutiks su manim. Aišku, yra visada žmonių, kuriem nepatinka šokoladas ir taip toliau, tai jiem tikriausiai kiti skoniai būtų es, bet čia yra mano terlistas, čia yra mano nuomonė, ir aš manau, kad čia yra nesveiki ledai, todėl jie eina į es. Toliau turim dar du. Toliau turim dar du ledus, kurie yra pažymėti kaip numeris vienas. Pradėsiu nuo visų mylimo obolių ir vyšnių šerbetą. Visi iš mano pažįstamojo perka, visiems jie labai skanus, gal net mėgstamiausi. Aš jas paminu skanesnius, negu dabar jie yra. Kuo šitas ledas ypatingas, tai jis turi šokoladą ant savo dugną. Arba ne, arba aš nusipirkau šūdną ledą, arba čia Mandelos efektas. Kur šokoladas ant dugno? Ne. Jie dar būtų gavę B, bet už tai, kad jie pašalino šokoladą, jie eina į C. Kas per nesąmonę, jūs panaikinot vieną skaniausių dalių, jis buvo toks ypatingas. Taigi turim paskutinį iš numeris vienas kategorijos dadų ledų. Dadų su karamelė, va čia jūs nestiksit su manim. Pirmas dalykas, man nepatinka karamelė. Reiškia, man nepatinka karamelniai ledai. O tai reiškia, kad aš jų net nesuragavęs. Jie šiandien turi ant viršaus maro karamelinį sluoksnį. Nu gerai, tas sluoksnis visai neblogas. Visai skonio net nėra. Bliamo, žinot, jie man tokie beskoniai. Gerai, man ledai tešta, mano kamera sugalvojo nebeveikti, kai aš vertinu karamelinius ledus. Tikriausiai jie žinojo, kad aš pasakysiu kažką ne to. Nes taip ir yra. Karamelinį dadu man kažkiek beskoniai. Nežinau, gal kažkam patinka karamelė, man ne. Todėl jie keliaus į ją. Gerai, toliau mes turim ledus, dėl kurių aš nesusilaikiau. Tai yra šitie rožiniai su mascarpone sūriu ir bruknių įdaru. Jie iš tikrųjų žiauriai skanus yra. Eik savo. Jie jau iš išvaizdos atrodė, kad jie bus žiauriai skanus. Taip ir yra. Galimai atradau naujus savo mėgstamus dadų ledus. Aš ir nežinau, ar jie yra naujiena. Ir aš manau, kad šitie ledai netgi keliaus į jas. Kiti ledai, kuriuos man žiauriai rekomendavo paragauti. Šiandien mano kamera manęs nekenčia, kas tau daros? Dadų nenori, kad aš įvertinčiau jų ledus. Toliau turim dar vieną nesveiką skonį. Tai yra dadų su klevų sirupu. Matot, klevų sirupą aš mėgstu, bet ar jisai iš tikrųjų sueina su ledais, nes ten tiesiog cukras. O, čia dar yra riešutų? Man čia tie iš tikrųjų labai skanus. Bet jie to pačiu metu yra labai saldus. Iš tikrųjų žiauriai skanus ledas. Kas mėgsta klevų sirupą, šitą dėtų jas. Aš jį mėgstu, bet ne ant tiek. Čia yra labai saldu. Bet jis tikrai nusipelnė. Matot, aš myliu visus dadų ledus. Čia galim pasakyti. Nu, išskyrus, gerai liko dar paskutiniai. Tai yra dar vienas šerbetas. Bananų ir braškių. Matot, šitas nėra toks mylimas kaip vyšnių ir obalių. Jie sugalvojo pašalint bananinį ir sukurkim šerbetą iš bananų ir braškių, ne? Pažiūrėkime, ar jis iš viską nus. Jis atrodo lygiai taip pat, kaip buvo vyšnių ir obalių. Aš myliu bananus ir braškės, bet čia kažkas ne taip. Matot, aš nematau jose prasmės. Kam pirkt šitą, jeigu tu turi geresnį pasirinkimą? Jeigu yra vyšnių ir obolių šerbetas, kuris tuoj ištirps man čianai. Jis nėra žiauriai neskanus, bet jis beviltiškas. Atleis, bet tu eini į ją, prie karamelinio dadų. Gerai, toliau turim dar vieną šerbetą, paskutinį. Melionų ir juodų į serbentų. Gerai, aš jaučiu, kad jis turi daugiau skonio, negu turėjo braškių ir bananų. Aš nežinau. Iš tikrųjų nežinau dėl šito. Gerai, galiu pasakyti tiek, kad jis tikrai turėjo daugiau skonio, bet jis nėra geresnis už originalą. Už tą numeris vienas, todėl jis eina į D. Ir štai viskas, mano pakopų sąrašas. Kur man visus šitus ledus dabar reikės dėti? Ai, pala. Dadų kyviniai. Jų niekur nebėra. Jų nebėra kur pirkti. Bet dadų kyvių skonio buvo skaniausi ledai, kokius aš esu valgęs. Jie yra skaniausi dadų ledai. Ir aš jas dedu į jas. Ir net ne tik jas. Jie keliauja į jas pačią pirmą vietą. Sakykit, ką nori. Ten buvo grinai skaniausi ledai. Pamirškit jūs tos bananinius. Pradėkim geriau kalbėti apie kyvinius. Nes šitas pakopų sąrašas nemeluoja. Čia yra puikiausias pakopų sąrašas dadų ledų, kokius tik bet kada pamatysit. Aš labai tikiuosi, kad dadų kyviniai grįž. Jie privalo. Mano visa komoda dabar tokia šlykšti. Ką, kodėl aš taip padarau savo? Kodėl aš taip darau? Ai, o kyviniai? Kyviniai turim problemą su vienos žaliavos tiekimu, yra planuose gaminti. Ai, tai jie bus? Bus. O, labai. O ne iš vieną savaitės į kitą keliasi, bet neturim vienos žaliavos.